auksinio svoris namuose, tai pasijungiau savo seną į G7X'ą, Mark II, antras modeliukas, kuris ilgą laiką turkėjo pas mane ant palangės, ant lentynėlės. Tai dabar kol kas naudosiu šitą kamerą. Čianais nėra džeko, tai vadinasi, prie šitos kameros nesijungia papildomas ekstra mikrofonas, todėl yra tik tiesiog integruotas mikrofonas. O su savo kamera dabar įdėjau į kačių kraigą. Nusipirkau kraigą silika gelio. Tai draugas dirba naro ir sako, tikrai ne vieną telefoną išgelbėjom būtent su šitu kraigu. Tiesiog įmetėm ir kelias dienas laikėm ir po to visi atsigavo. Tai jis man parekomendavo kelias dienas laikyti. Tai dabar gražiai šidėjau, surišau ir bandysiu atrišti antradienį. Kas bus kitą savaitę? Jeigu kitą savaitę atidarius antradienį nieko nebus, tada jūs labai daug prisintėt nuorodų, kur aš galėčiau tvarkyti fotiką. Tai nešiu tvarkyti, tada turbūt reikės ardyti ir panašiai. Tai dabar neskubu iš karto nešti, visgi pinigai. Tai pažiūrėsim, gal tik šitiek te užteks. Atgaivint kamerą. Nepigus dalykas, plus kamera nėra tas dalykas, kur gali nueiti pas draugą ir pasiskolinti kaip telefoną. Kai žmonės turi po 2-3 telefonus, kiekvienas dar stalčiai po ekstra atsarginį. Su fotikais biškai taip nėra. Tai tikrai kameros nenurašysiu, reikės bet kokiu atveju tvarkytis. Dabar kadangi karantinas, tai net negaliu išsitirti normaliai kelienių, tai reikia namų sąlygomis gydytis. Tai vakar paskambinau Aivarui, savo treneriukui, ir dabar, kadangi treniruotės nevyksta, salės uždarytos, tai jam nereikėjo štai va šito aparato. Šiandien jisai yra vibruojantis, turi kelis lygius. 1, 2, 3. Tai principė su juo, kiek aš pasižiūrėjau YouTube, man reikėtų stengtis išvibruoti, išmasažuotai šitus varaiščius, kurie yra iš karto virš girnelės, kurie jungiasi su girnelė ir su mano visą lešką. Tai principė šito vieto kaip ir reikia su šitu dirbti, masažuoti, bet negalima jo per daug, nes žiūrėjau YouTube, nu, irgi rekomenduoju vos su šitu dirbti 5 minutės maksimum, pavarai truputį. Na, jisai skirtas visokiems trigeriniams taškams, tai jisai yra kažkiek lygus minkimui paprastai su ranka. Kai tau kažkuria vieta užspazmuota yra raumenų, ar ten raiščio, ar dar kas nors, tai jisai va šitas yra pakaitalas, bet jo negalima per daug. Nes kai per daug varai gali net įsivaryti uždegimą ne ten, kur tu nori. Pagalvau, dabar reikia kokias 2-3 minutės. 2-3 kartus per dieną. Prieš tai sutepus, ką čia aš turiu? Diklaką. Ir po to dar su ranka minkyti. Biški šito, biški rankos, biški šito. Nu, esmė, man reikia šitą visą dalį man atpalaiduoti, ištempti, ištampyti. Tai čia gan ilgas procesas. Aišku, man dabar jau geriau tie keliai po kelionės, nu, aišku, nieko norėt. Praėjo 4 mėnesiai. Dabar radau Instagram'e pas save storiuose, archyvuose, kaip aš reagavau į šitą paračiuką, kai tik tais grįžau, nes aš kai grįžau iš kelionės, tai buvo gruodžio 17 diena. Ties sutaikymu atvažiavau į savo sporto salę, pasisvėriau ir tada Aivaras man paminkė su šitu koja. Reikia spriežės. Kinti irgi. Bėlė kaip skauda, bėlė kaip. Kai šitas nauda, eik tu. Nebėgsit. O dabar. Nieko. Eina savo. Bet dar kažkoks va yra diskomfortas, todėl aš ir noriu pasidaryti magnetinį rezonansą.
Bet aš jo dabar negaliu pasidaryti, nes nu va dabar tokia situacija. Už lango saulė, o karantinas visiškas. Na šiaip dabar, kadangi atradau namuose hanteliukus, tai darau visokius pratimus. Irgi įtupstus, pritupimus. Reikia kojas tiek man stiprinti, reikia ir ant dviračio sėsti, reikia ir vaikščioti ir panašiai. Negali būti tas gydymas tiesiog sąstingis. Kelienis jis tiek turi lankstytis. Ant kiek reiškia mano raumuo buvo užspazmuotas. Na, tas turbūt ir iššaukė tokį skausmą į kelienius, bet aišku, ten pagal echoskopiją tai rodo vat, kažkas su meniskais ir raiščiais. Na, bet dabar bent jau raumenis nėra tiek užspazmuoti, kaip tada buvo. Na, bet logiška. Aš tokį išvadą padariau, kad visgi man reikėjo per tos pusę metų daryti daugiau pertraukų. Dažniau sustoti laisvadienių, pasidaryti gal po porą, po du, po tris laisvadienius dažniau sustojinėti. Tas, manau, būtų man tikrai labiau atsiliepę iš gerosios pusės kelieniams. Iš kitos pusės tikrai būčiau nespėjęs tada iki kalėdų grįžti namo. Tai toksai. Dabar sekančią kelionę, kai keliausiu dviračiu, tai tikrai darysiu daugiau laisvadienių. Nes, nu, su šita biškė aš persiplėšiau. Labai norėjau greitai viską pamatyti. Tas greitai vis tiek pusę metų gavosi, bet tam pusę metų tikrai gavosi per mažai laisvadienių. Kas va ir atėjo tokios pasekmės. Tai va, bičiuliai, jeigu keliaujate arba kažkaip labai fiziškai aktyviai judate kiekvieną dieną, tai atsiminkite, kad kūnui reikia poilsio. Aišku, dabar, kai yra šventės, patys matėt, kad viskas uždaryta, miestai uždaryti, išvykti ir įvykti neįmanoma. Bet po to, kiek supratau, po Velykų vėl bus galima. Tai toks mano, kaip galvoju, planą daryti, kad pasidaryti kažkokių trumpesnių kelionių su dviračiu. Kažkur prie žaliukų gal palėkti, nežinau. Vis tiek viską turiu, visą įrangą turiu, tašės turiu. Kažkokias mažas distancijas, 50-100 km. Nu, kad neapsikrauti, bet vis tiek man kažkintą kelienį. Visi išvykti į gamtą ir to pačiu turinio turėčiau. Tikiuosi, jums patiko mano 3 dienos miške. Žinau, kad savotiškas video, vien dėl to, kad aš jame nešnekėjau, bet toks ir buvo planas nešnekėti tam video, kad, nu, duoti jums patiems gal suprasti, kaip kas yra, gal kiekvienas žmogus iš savo perspektyvos pažiūrėsi kažkokią situaciją, ką aš tenais veikiau, kad be savo piršimo nuomonės norėjau padaryti tą video. Tai manau, ateity padarysiu daugiau. Tik kai parašiau komentarę, kad sekantis 3 dienų video bus, kai pasieksim 15 tūkstančių prenumeratorių. Bet manau, iki to laiko dar tikrai padarysiu ten po 2 dienas tokias va išvykas. Kažką tokio. Nes man tai patinka, va tokie chill dalykai gamtoj. Plius dar kol kas, kai karantinas leidžia išeiti iš namų ir būti. Aš kažkaip nesupratau, kad žmonės kažkaip labai negatyviai sako, kai aš išeinu į mišką, sėdėk namuose, tai aš to nelabai suprantu, ar miške, ar namuose, jokio kontakto neturiu aš miške. Parkai ir miškas tai yra 2 skirtingi dalykai. Parke belekiek žmonių, bet miškas tai pasyviai kažką pavaikštot, pavalgot geriau 1-2 dienas, po to vėl grįžtat prie krūvio. Bet vis tiek organizmui reikia poilsio, raumenim reikia poilsio ir smegenim reikia poilsio. Tai va, keliaukit atsakingai, na, dabar turbūt nelabai kas kur keliauja, bet čia patarimai į ateitį. Tai iki rytojaus. Nepamirškit užsiprenumeruoti, jei dar neprenumeruojat, ir palikite komentarą. Čiau.